Labas vakaras, su jumis aš, Vidūnė Dalia Sekmokienė, ir pagalbėsim apie tai, kaip reikia gyventi, elgtis, maitintis žiemą, kad nesusirgtumėm, pagal kinų medicinos išmintį ir šiaip liaudies išmintį. Žiemą aktyviausia ir kartu labiausia pažeidžiama yra vandens stichija. Šaltis pažeidžia. Ir atrodytų, tai ką, kai mes nepadarysim, kad būtų šilčiau. Jau ir taip klimata šyla ir dėl to labai daug bėdų, tai ką, dargi šildyti. Ne, ne, mes turim prisitaikyti prie to šalčio, atvirkščiai prisitaikyti. Tam padeda ir maistas, ir temperatūra. Ir energijos. Netgi pulsas žiemą, kuris parodo, kaip veikia mūsų 5 energoinformaciniai blokai, vadinami stichijoms elementais, va, jeigu aš matuoju, jis sulenda giliai giliai. Aš kartais matuoju ir žmogaus būna paviršyje. Tai kokio to žmogaus, kuris arba valgo neteisingą maistą, ne žiemos maistą, arba ištisai būna kambarį ir tam kambarį yra per šilta. Yra pačios išmintingiausios tiesos, kad tuo metu, kai lauke būna šalta, turim apsirengti šiltai, taip va, mes saugomės peršalimo, bet vis dėlto daug būti lauke. Ir jeigu temperatūra lauke smarkiai sužemėja, tai ir kambarių šildyt reikia taip, kad nebūtų kambariuose vasara, o būtų žiema. Ką tai reiškia? Tarp 18 ir 16. Tai yra įrodyta mokslo, nors sako geriausia 18-20, tai apskritai padaryta, kad geriausiai ir komfortiškiausiai jaučiasi žmogus. Bet jeigu jis apsirengia termo drabužiais arba paprasčiausia vilnoniais drabužiais, tai kaip seniau būdavo vilnonės, kojinės, vilnonės kažkokias tai sijonų iki žemės ar vilnonėm kelnėm, vilnonėm vekstinio pačioj medvilnė, tai jis prie 20 temperatūrų jausis labai normaliai, jau 22-23 jau norės trumpom rankovėm ir tada jis neprisitaikys. Jo pulsas neprisitaikys, tai reiškia organai nedirbs žiemos ritmu. Ir tai ne tik organai kanalai, o kanalai atsako už tam tikras funkcijas. Ir kokia ta mityba žiemą? Na, tai pagalvokim, kad žiemą reikia maitintis šakniavaisiais pagrinde. Ir tai, kas išsilaiko be šaldytuvo ir mūsų krašto. O kas išsilaiko be šaldytuvo? Pas mus bulvės, nu aišku, prie ropių jau negrįšim, nors ropėse daug daugiau yra probiotinių skaidulų ir jos būtų palankesnės mūsų mitybai negu daug krakmolo turinčios bulvės, kurių mes galbūt suvalgom ir per daug. Tai aišku, ir kitos daržovės išsilaiko. Tai, kas laikomas mūsų rūsiuose, yra burokai būdavo, morkos, bulvės, salierai, pastarnokai, vienu žodžiu, šaknys. Ir netgi šaknimis žiemą gydoma. Nes šaknimų prisikasam ir žiemą turim. Pačioj Kinijoje buvo šaknis ženšenis, o mes tokių šaknų neturim, mes vartojam krienus, vartojam kiaulpienių šaknis, varnalėšų šaknis sumaltas ir paskrūdintas vartodavo kaip arbatas arba kaip vadinamos kavos pakaitalą, taip pat vartodavo kaip prieskonius, kaip gydymą. Vienu žodžiu, šakniavaisius ir šaknines žolelės gydymui vartojame žiemą. Šaknis, šaknis ir dar šaknis. Aišku, geriausiai išsilaiko grūdai. Grūdai arba tai yra sėklos, iš jų išdygsta pats augalas ir grūduose sukaupta informacija apie visus 5 elementus. Už tai mes niekada neišsiderinsim, jeigu maitinsimės grūdais, tik tai daug kas nebetoleruoja glitimo už tai, kad mes labai daug baltų miltų valgėm ir dar su cukru. Ir dar pasakysiu tai, kas galbūt jūs nustebins, kadangi mes dabar valgom per daug druskos ir liepiame jos riboti, o daug šalių jos truko ir ne visada žmonės turėdavo pakankamai. O tai
Kinai patarė žiemą daugiau suraus, bet mes tikrai nedidinkime. Mes kaip tik sumažinkime, vasarą išsistengkime iš vis labai mažai vartoti daug prieskoninių žolelių, daug žalumynų, o žiemą, kadangi yra rauginti produktai ir kai rauginam vis tiek šiek tiek, kad išsilaikytų agurkai, kopūstai, įdedam druskos, tai savaime tos druskos šiek tiek daugiau ir gaunam. Antras, rauginti produktai turi daug probiotikų. Kas dar žiemą labiausia pažeidžiama? Žiemą labiausia pažeidžiama inkstai, antinkščiai, galvos, nugaros, smegenys, kaulai ir kaulų čiulpai. Už tai kaulai, sako, mūsų bijo šalčio. Seni žmonės bijo šalčio, nes vandens stichija silpniausia yra senatvė. Tai seniems žmonėms ypač reikia saugoti šalčio ir vilkėti ne nailoniniais drabužiais, o vilnoniais, termo. Dabar, ačiū Dievui, moteris gali vilkėti kelnes, ne kaip ir, bet anksčiau viena kitos daug sijonų vartodavo. Ir tikrai labai šiltai rengtis, saugotis šalto vėjo. Ir jau žmonės nuo 40 metų turi būti vartos šakninius adaptogenus. Pas mus ta žolininkystė ir šaknelės išnykė, bet anksčiau žolininkės irgi daug žinodavo tų visokių žolių. Ir ta, kuri stiprina antinkščius, o antinkščiai irgi žiemą nukenčia, nes inkstai antinkščiai labiausia pažeidžiami, tai yra rausvoje radiolė ir aš apačioje duodu nuorodą į ją, mano video vadinasi galbūt auksinė šaknis, tas radiolė rosėja ir auksinė šaknis, galime lapkočiai lapai irgi dėti salotas vasarą, o žiemą šaknis ir šaknis yra tokia padengta auksiniai žvyneliai su vidurius rausvas ir jis labai sėkmingai stiprina centrinę nervų sistemą, tai yra mūsų smegenys, o smegenys irgi valdo vandens stichiją. Ir negalim peršalti galvos, kažkodėl pas mus yra mada nesidėti kepurės. Aš sakau, galit nepersidengti ten sofos, turėti naujos visą kitą kepurę, dėl sveikatos privalom turėti, mes dėl sveikatos kartais perkam labai brangius papildus. Dėl sveikatos darom, kažin ko, bijom susirgti autoimuninėm, onkologiniam ligom, bet žinokit, kad šaltis ir vėjas perputęs mūsų galvą labai daug galvoj kanalų. Vienas yra medžio stichijos kanalas, tulžies pūslės, bet eina ir vandens stichijos kanalas, va, ir šaltis vėjas įėjęs iš tų kanalus, vėliau eina giliai, jeigu lyga eina giliai, per kanalus pasiekia vidaus organus išorės energijos. Mes nesuprantam to visomos principos, kad išorės energijos gali įeiti per kanalus giliai į mūsų, susargdinti organus po truputį. Ir mes nesaugom to savo galvos nuo vėjo ir šalčio. Žiemą saugokim nuo šalčio. Privalom turėti šiltą galvos gobtuvą, tai dabar kapišono ir tai ne visi gaubėsi, stengiasi grūdintis, aš nesakau, labai trumpai, labai užsigrūdinę žmonės gali. Bet ypač vyrai, kurie trumpo šukuosenos, o vyrai dar mažiau gaubėsi negu kartais moteris, būtinai turi saugot. Ir saugokim labai šiltai kojas, aišku, galim pagal knypo teoriją šaltu vandeniu, ir trumpai perbėt per sniegą, kai jau truputį užsigrūdinsim, nes pade prasideda inkstų pirmas taškas. Ir niekas nesako, truputį šaltą su šiltu energijas pakaitaliojus, ta mūsų imuninė sistema iš tikro grūdinasi. Taip pat, kaip po šilto vandens susimaudžius po dušu, staigiai šaltą labai trumpai paleidžiam. Tai irgi vandens stichijos sustiprinimas. Vandens stichija dar stiprina nugaros masažas. Irgi turėkim savo masažistą. Darbai mes rūpinamės tik išorę, turim ten, jeigu esam turtingi, norim turėti savo stilistą, savo kirpėją, savo manikiūrininkę, masažistą, nu, turi turtingesni žmonės, bet vidutinio pajamų žmonės geriau irgi leidžia išoriai, tai geriau neišgerti kažkokio konjako, o nueiti pasidaryti nugaros masažą. Tai lygiu visiems pasiklausyti kelis kartus šitos paskaitos, pasižiūrėti, ką jūs be prievarto savo galėtumėte taikyti. Ir linkiu būti sveikiems ir laimingiems. Žiema artėja ir tai nuostabus metas.